Pamokos tema – determinantų naudojimas. Usage of determiners. Šios dienos pamokoje mokysimės naudoti determinantų sakiniuose. The objective of the lesson – you will be able to use determiners in the sentences. Pirmiausiai išsiaiškinkime, ką reiškia žodis determinantas. Determinant is the word which goes before the noun. And it describes a noun.